Pirmadienio 7 val. Ryto suskambėjus žadintuvas. Man buvo 22 metų, va šitas nutikimas, suskambėjo žadintuvas, dirbau darbą, kurio žiauriai nemėgau, reiktų keltis. Žinot, būna atsikeli net ant koja yra posakis, ne? Bet mano nei viena koja iš lovos nėra. Jos tiesiog guli kaip kaladės, kaip įkaltos. Aš bandau su jom tarti, jis sako, ne, nesikelsim. Ir aš taip gražiuoju su jom, ne, sako, viskas nesim, nekenčiam mes to darbo. Ir aš tada tokia mintis, žinai, prašviesėjimas. Ir savo pasakiau, kovai, niekad gyvenime nedirbsi nemylimo darbo. Ir sako, prašau, būkite geros, einam pareiškimo rašyti. Ir jis atsikėlė ir išėjo. Ir niekad gyvenime nuo to laiko nedirbau nemylimo darbo. Viską tai, ką dariau, dariau su meile. Tai visi mano darbai tai buvo mano malonumas. Ir man dirbti ar 8, ar 12 valandų, ar savaitgalį galvoti, ką aš darysiu pirmadienį ir kokią naujovę aš dėksiu, man tai buvo malonumas. Pirmadienį 7 val. Ryto, tai malonumas atsikelti ir eiti darbą.